is fun! Kristina, Bašiūtė, esu socialinė darbuotoja ir vaikų dienos centro projekto koordinatorė. Na, savanorius organizacija mūsų yra tikrai labai svarbus asmuo, kadangi dėl pakankamai ribotų lėšų stygiaus mes negalime turėti tiek darbuotojų, kiek galbūt norėtume. Kita vertus, na, mes visada buvome ta vieta, kurioje žmonės gali realizuoti save ir atrasti save įvairiose veiklose. Taigi, savanoriai pas mus tarsi yra tokie vieni ateinantys, kaip mes sakome, iš gatvės, iš tikrųjų sugalvoja savanoriauti žmonės, tai įvairių profesijų, įvairiaus darbinio užimtumo, įvairios patirties. Ir kita dalis savanorių, kurie ateina iš universitetų, kitų aukštųjų mokyklų ir ruošiasi tapti socialinio darbo praktikais. Tų savanorių mes visada turime, tai daugiau, tai mažiau, bet jų visada turime ir stengiamės jiems sudaryti tokią erdvę, kurioje jie galėtų patys save pasibandyti ir atrasti tą veiklą, kuri jiems geriausiai sekasi.